labai džiaugiuosi, sėdėdama čia šalia trijų nuostabių Kuršių nerijos gyventojų. Tai yra šeima, Kazlauskų šeima, kurių visų trijų kartų atstovai užsiema tokio fundamentaliu šitam kraštui amatu, tai yra žvejybos amatu. Tai noriu pirmiausiai pristatyti senelį Alvydą, jo sūnų, tėtį, tai Laimį, ir anūką Robertą. Tai pirmiausiai iš tiesų norėtųsi grįžti į tą tarpsnį, kuomet jūsų šeima atvyko į šitą kraštą. Tai pirmiausiai norėčiau gal ir kalbinti Alvydą, kada tai vyko, iš kur jūsų šeima čia atvyko, kiek jums buvo metų ir kaip atrodė čia ta Kuršių nerija tuo metu? Nu, mūsų šeima atvyko nuo Anykščių krašto ten. Aš ten kažkur 51 metais, nu, mažiukas buvau, tai nelabai gerai žinau. Nu, iš pradžių atvažiavo tėvas, čia jo draugas dirbo čia gerai uždirbinė, jisai buvo, mano tėvas buvo vairuotojų, jis tenais menkai ten uždirbdavo, tai čia pradėjo tas nu, pašaukimas, čia buvo pakvietimas, kad čia daugiau apgyvendinti tą kraštą. Tai čia daug privažiavo iš tų, iš visur čia privažiavo daug žmonių. Nu ir paskui už kažkiek laiko atvežė ir visą šeimą atsivežėmės. Gyvenom prie Eilaimės, iš pradžių į Nydą atvažiavom, paskui kažkodėl šie tėvai nepatiko, nu nebuvo kur gyventi. Prie Eilai davė, ten buvo atskiri tie atskiros artelės, buvo atskiri ten kolūkiai vadinasi, kai mes atvažiavom. Tai jis perėjo į prie Eilą, ten gavom būtą, gavome, pusę namo ten buvo. Nu ir ten augome visą laiką, iki pat, iki 80 metų, 80-ais į Nydą pervažiavau. Nu, 65-ais pradėjau žvejoti. O kaip susiklostė, kad tapot žveju? Nu, vaikai augome čia, mus niekas nesaugojo, kai dabar tos vaikus saugojo. Mes tai pamariai, tai pajūry, mes visas dienas iki vakaro trindavomės pakampiais. Tai meškeriodam, tai gaudėm ten su kabliukais, visai, nu, bandėm. Čia buvo tie Kuršiai, mes draugavom su jais, nu, kartu labai bendravome. Jie turėdavo ten, jų tėvai buvo žvejai, tai mums duodavo valtį, tinklų duodavo, tai mes irau, taip ir bandėm. Nu, kaip paskui, taip ir susiklostė, kad jau tai dar prieš armiją, 65 metais buvo 17 man su biškiu ten. Nu ir pradėjau žvejoti, jau čia žuvinkysės ūkyje. Nu, taip ir žvejojau. Nu, tiesa, armija ten buvo, paskui dar biškį teko statybų biškį padirbėti keletą metų. Ir paskui vėl, jau dabar jau be pertraukos, jau nuo 80-to, dabar vėl visą laiką žvejojom. Nu, kažkur 50 metų gaunasi jau. Oho, žvejybos veteranas. Jau tiek, jau, jo. Jau visi tie, kurie žvejojom anksčiau, jau jų nebėra. Nu, nei vienas žmogaus nebėra. Labai daug čia buvo tų žvejų, labai didelės buvo tos brigados, daug tų buvo laivų, viskas. Nu, kadangi buvome visi žuvinkystės ūkyje priklausėme, nu, kolektyvas buvo didžiulis ir smagu buvo iš tikrųjų. Uždirbdavom neblogai, negalėjai skūstis. Nu, viskas paskui, kaip dabar pasikeitė viskas, nu, ką, lygam turėjau, pasipirkau tą savo laivą, viską, mes, kai žuvinkystės ūkyje tą visą naikino. Tai visi, kurie ten dirbome, tie visi pasiėmėm savo tas įrangą visą, nusipirkom viską ir likom žvejoti atskirai, kaip pavieniai jau tokie. Na. O tai tada, kalbant apie tą žvejybos amato tasą jūsų šeimoje, kaip tada taip įvyko, ar čia susiklostė iš būtinybės, ar tiesiog iš to, kad tai iš inercijos, kad pradėjo žvejoti ir pradėjote ir jūs Laimi žvejoti ir toliau viskas nusitėsė iki Roberto. Ką jums patiems visiems trim reiškia tas testinumas jūsų šeimoje, šitos tradicijos? Baigiau jūrėvisės mokyklą Klaipėdui, kažkaip tai tėvas mane pastūmė į tą linkmę, nu, bet kažkaip manęs netraukė į tas jūros kažkur tai plaukti, kažkaip tai visgi norėjasi čia būti ir irgi, kaip sakant,
jau baigęs šitą kariuomenę praėjęs, jau Lietuvos kariuomenė man teko aptarnauti. Kažkaip tai dar keletą metų galvojau, ko mums įimti, tai buvo toks darbas, dirbau nuo kitokį darbus, žodžiu, ir kažkaip tai užsidarė, dirbau muitinės kasoje kasininkų, užsidarė tą kasą ir kažkaip tai nebuvo ką veikti, tai tiesiog savaime. Nu, vaikystė, aišku, irgi ten su tėvo plaukdom, kažkaip tai čia gavosi kaip ir iš būtinybės tos dalykas. O jūs, Robertai, kaip į šitą amatą įbridote? Prasidėjo pas mane ta sąsaja iš karto ne su žvejyba, o labiau nuo kito galo. Tėtis buvo pradėjęs tuo metu tokį verslą žuvies rūkymo ir prekybą. Tai kadangi jam reikėjo žmogaus, kuris galėtų pardavinėti tą žuvį ir kažkaip su ją tvarkytis, tai man atsirado noras padėti ir aš tiesiog vat, prisijungiau, pradėjau dirbti pardavėjų ties kelyje, o po to palaipsniui ir kars nuo karto pradėjau ir padėti su žuvies apdirbimu ir taip po truputį vis ėjau labiau prie to produkto ištakų, sakykim taip, kol ne kars nuo karto jau pradėdau ir į marės ir jūrą išplaukti taip, nu, padirbėti, bet vos ne kaip pamėginti ar galbūt padėti iš tos pusės. Tokio poreikio, kad dirbti šį darbą tam, kad išsilaikyti kaip ir nebuvo, nes nu, esu dirbęs įvairių kitokių darbų ir iki šiol nepasakyčiau, kad aš taip labai autentiškai tiesiu šį amatą, nes visgi įsivaizduoju save kažkur kitur, bet visą laiką jaučiu tą tokį potraukį šiai vietai, savo šeimai ir tą norą padėti, tai kartu nuo karto visgi prisijungi prie savo šeimos veiklos tokios. O tada būtų įdomu sužinoti, kaip keitėsi pats žvejybos būdas tada iš kartos į kartą. Galbūt senelis žvejoja vienokiu būdu, Laimis žvejoja galbūt kitaip, o Robertai gal pats visai kažkokį kitokį turi specifiką jūsų žvejojimo jau kelias. Biški įrankiai tobulėjo, žinoma, anksčiau tinklai buvo kaproniniai. Nu, laivas tas mano tas pats, kurį jau su jo jau 40 metų su jo plaukėjo. Nu, paskui jau dabar tie pasidarė tie iš kaip tie išvalo tie tinklai jau biški geriau. Anksčiau, aišku, žuvies pagaudavom ne tai kaip dabar. Ten versdavom, tonom mes ją. Jūrą plaukdavom, va, tai tam su tralais, ten gaudėm plekšnės, menkės. Bet paskui dabar, kai pas mus užvinkys ūkį, kai gavo tos laivus jūrinius, tai paskui mes nebereikėjom mums plaukti jūrą. Tai mes čia mariuose, nu, ungurius gaudėm pagrinde vasarą, o rūdienį jau karšiai, starkiai, kuojos, ešeriai, žiobriai, lydekos, vėgrės, nu, vairios žuvies. Buvo daug, labai tikrai daug. Kai jau grįždavome, tai laivai būdavo net priskendę nuo to žuvies. O dabar tai mes šį nieko nepagaunam palyginus, kaip anksčiau pagaudom. Tikrai sumažėjęs stipriai viskas. Nu, kad ir ta paklausa sumažėja, nes kadangi dabar nebėra kur jos ir daug pagavos, nebėra kur be padėti. Aš tai noriu pratesti mintį, tai pasakyti, kad anksčiau gaudydavo kolektyviškai neaišku kam, o dabar žvejoji pat savo, tai tau užtenka žymiai mažesnio kiekio tos žuvies, kad tu galėtum išgyventi. Nu jo, dabar aišku. Turėdavo įversti tom tonom, kuprą lenkį, kaip sakant, ir ten kapeikę, sakykime, uždirbdavo. Nu, aišku, pagal tos laikus, tai gal ten normaliai skaitydavosi, gaudavo visokias tam 13 premijas ir toliau. O dabar tai tu pats vertė žuvies nuo tai. Nu, ir gaudai tą, ko reikia, ko nereikia, paleidė. Tai toks jau gaunasi selektyvita žvejyba. Kažkiek kitaip, kadangi, nu, va, dabar reikalingas starkis, tai gaudai starkį, reikalingas ungaris, tai ungaris stengis pagauti. O kitos žuvies nereikia ir negaudinti, tai mūsų daugins toliau. O dėl keitimosi, tai va, nepaminėjai tokias
apie tos visus poledinės bumbinimus dabar. Ai, nu tai aišku, čia. Baigia išnykti, nes kadangi jis jau nebesiskaito, jis daugiau dabar jau švietėjiškas, daugiau kažkoks toks. Anksčiau iš dienų į dieną ten, kai išėdavo ant ledo, tai ieškodavo, išsipjaudavo tą akitę, jeigu rasdavo tą stintą, tai ten, kaip tėvas mano pasakė, ir savaitį toje kėtėje sėdėdavo. Tik išsipurdo tinklus ir vėl tą pačią akitę įkišdavo. Nu, kažkaip tai, ar tapėjo tų stintų, ar kas ten, nu, kad užtaikydavo. Ja, o dabar tai kažkaip tai tą stintą, ar jas mažiau, ar anok rintuojina, nes pagrindė tą stintą sugaudo atmatoj upėj prieš nerštą. O pas mumis tai, nu, įtakį daro, ko gero, daug kas ir. Ne, dabar, kai anksčiau tai niekas jūrai nežvejojo tos tinklais, tos stintos. Ja. Jis užeidavo masiškai, tai juk tas bumbinimas skaitosi, kad galvoja kažką vėliuoja. Ne vėliuoja su bumbinimu, su bumbinimu tik baidai. Jinai eina būrys, jeigu taip tinklas stovi pasyviai, tai ten įlenda viena kita žuvis. Bet kai trinkteli per tą lentą, jinai įsigasta ir iškart, nes į vieną eketę sukišdavo jau trys tinklus, dar šalimai statydavo į tų tinklų. Nu ir tai ten masiškai traukdavom, tikrai žuvies buvo, tikrai. Bet dabar, kai pradėjo ten jūrai varyti su tais tinklais žiauriai, tas gaudyklės prisistato, tai šiaip, jeigu tik taip, pavyzdžiui, vėjai būna jūriniai visą laiką, jie negali pastatyti tinklų, tai pas mus daugiau užeina stintos. O kai šitie vėjai rytiniai, viskas, jie sugaudo visą tenais didumą, kas lieka jau čia jau mums atlieka. Ir dabar jau su bumbinimu praktiškai nebėra ką prasmės gaudyti. Nes jau bandė, o pernai bandė vis, nieko. Pastatai tinklus ir lauki, tai per savaitę įlindo koksai. Kitas iki 100 kg, kitas gal ir 200, visai būna. Bet dažniausiai 5-10 kg. Reikėtų prisiminti, kad būtent šiais metais stintų bumbinamoji žvejyba yra įtraukiama į nematerialaus paveldo vertybių sąvadą. Ir man pačiai taip pat teko kalbinti žvejus, kurie dar vis bumbina. Ir tarkim, jūsų kolega, toks Ignas Alseika, yra užkietėjęs ir labai karštas šitos tradicijos puoselėtojas. Tai kuo labai mes džiaugiamės, tai va, tai jisai taip pat pasakojo apie tą sudėtingumą jau ir tas krizes šitos tradicijos iš tiesų, ir kurios yra nulemtos ir gamtos sąlygų, ir žmogaus veiklos sąlygų, ir uosto gilinimas, ir visa kita, ir tas žvejojimas tintos tinklais, kaip jūs sakot, jūroje ir panašiai. Taip, seniau, tai kai būdavo, tik ledas stodavo, tai tas visus marės skambėdavo, jau net kai vėjas pūsdavo nuo marių, tai toks kvapas visą laiką jausdavosi stintų. Tai sakau, kur pilna ten tų rogių, visi būrių pristatyta, visi tik duoda tas lentas, tai vienai eketėj baigiai, kirti kitą, jeigu nori, kad daugiau pagauti, jeigu nori sėdėti ilgai, tai gali ten pagauti kažkaip, bet jeigu reikėdavo kokius 5-6 eketės išsikirsti per dieną, nu, lakstei, nu, kai papuoli ant būrio, tai ir gauni, kai nepapuoliai, vėl tuščia, vėl eini į kitą vietą ieškoti. Taip, nu, jau tais laikais, kai būdavo visą laiką atsisėdė vieną vietą, tai jau daug metų, kai jau nebėra to. Nu, labai gerai būdavo stintas gaudyti ten agilėje už pervalkos. Nu, ten tai jau, ten negilu yra, iki šį tinklą ir jau tinklas taip vaikšta iš šonus, matosi tai kitiai. O jeigu tu sudėjai per lentą, tai jau tinklą vos gali ištraukti ten tos stintos, kas darosi, kaip prilipė būna. O kokia ta istorija yra su pūgžliais? Girdėjau, kad būna, kad ir pūgžlių prilenda. Oi, būdavo tų pūgžlių tiek, kad pirštai kentėdavo. Nu. Bet tai dabar kažkaip pūgžlių sumažėjo, gal kormoranai padeda. Kažkaip tai prieš kelis metus dar masiškai gaudom. O pernai dar statėm tinklus. Tai nedaug gaudavo, užpernai tai būdavo tų pūgžlių, va, jėzau. Nu, kaip papuolė. Ypatingai. Būdavo kaproniniai tinklai, tai galėdavo įpurti. Į kaproninius tai paėmė iš kartinklus tos purtai. Metodas yra, kad greičiau šim žuvi, vienas pasiemo už viršutinės virvės, nu, tu plūdelis yra ir, nu, įsivaizduoja tinklas, tai jisai stovi kai tvaro. Apačiai kažkoks svoris, kuris jį nugramzino, viršui plūdelis, kurios laiko, kad jisai stovėtų taip vertikaliai. Tai va, tai pasiemo vien už apačios, kai sužiūršaus ir po to susirinkė, ką reikia, o pukėlė, kai ten varnomu lapinu, sakėm.
O dabar, kadangi jau kapronas į praeitį išėjo, dabar eina jau, kaip čia sakyti, sintetiniai tie, aiškiai. Lika ta sintetinė, tai jau purtidamas iš karto suplėšo, tai turi išiminėti. Tai va, tai jeigu gauni daugiau to pūkio, tai labai porą dienų atsimeni, kad jau nesinori eiti tam žvėjoti ir panašiai. Nu, pirštai atgrūpė būna. Įsivaizduoju. Tai, tuomet irgi norėčiau paklausti visų trijų, kaip šiandien atrodo žvejo šeimos gyvenimas, kokia kasdienybė, kaip ta specifika šitam specifiniam krašte unikaliam? Nu, kaip atrodo, nu, ateitis tai tikrai miglota, jau ta mūsų žvejyba, tai jau, taigi reikia iš visų pusės, kad reikia uždaryti ją, panaikinti, nu, nežinau, kai čia mūsų vyriausybė nutars, jaučiu, kad nutars, kad... Kažką sugalvos, žinoma. Nu, o taip tai kasdienybė tokia, nu kas kasdienybė. Jūrai laukia, kada nutiks tos bangos, statai tinklus į jūrą. Mariuose, pavyzdžiui, kai ledas, jeigu sustorės, o jeigu nėra ledo, tai plaukia kas beveik kiekvieną dieną, kas antrą dieną. Žiemą, žinoma, rečiau plaukia. O kai šiltas vanduo atšyla, tai dažniau reikia tikrinti tinklus, kad žuvis nesugestų. Nu, o ką daugiau, grįžęs namo, ką daugiau veiksi. Dabar grįžti ant pietų, jau, gal po pietų grįžti namo, anksčiau tai būdavo nuo tamsos lik tamsos. Viskas, grįžti 11-12 nakties, kitą dieną vėl kelies su aušra ir vėl varai į marės. Nu, daug pasikeitė dabar, aišku, sąlygos pasikeitė žymiai. Dabar žymiai lengviau yra nepalyginamai. Anksčiau reikėdavo su tais kuolais kalti, tos kuolus gaudyklėm. Prisigaminti reikėdavo, važiuoti mišką, prisikirsti, nusiskusti, susitašyti, o, žiavinti. Sakau, darbas buvo tiesiog, nu ir, bet kažkodėl tai ne, niekas nesiskundėm, buvo gerai. Nu. O dabar nebereikia to daryti? Dabar ne, dabar sumetė inkarus, sumetė į sutampėjį gaudyklę ir viskas, ir lauki, kur plis žuvies. Nu, ant kitos dienos eini, jau žiūri. Labai smagus jausmas, kai parplaukinėji atgal į krantą su kažko mandenio dėžėse ir žmonėmis laukiančiais krate. Tai toks yra iš esmės ne tik tais malonumas, kad kažką pagauni, bet ir paties proceso malonumas, ar ne? Prasme, ne tik to rezultato, bet ir proceso. Nu taip, įdomu, priplaukit, pradėti traukti tinklus, galvoju, nu kas čia bus? Turėtų būti. Jo, pradėti traukti, tas iki traukti. Oi, tada požiūrė į triumą, trauk dėžių papildomai, nes neužteks, susikražu ir panašiai, iš žvejybų yra toksai. Labai sunkiai planuojamas verslas, kaip sakyti, niekam nesusiplanuoti prieki savaitę, ten, kad kažkur nu, planuosi kažkur kažką atlikti, kažkur išvažiuoti, tai nieko nesigauna, kadangi tai oras, tai oro nu, prognozės, tai vėjai, tai dar kažkas, tai šaltis, tai nieko nesusiplanuoti, va, žodžiu, turi čia gyventi, kad žvejoti. O gal prisimenat kokių kuriozinių situacijų dėl to paties laimikio sugaunamo, gal kažkoks yra įsimintinas įvykis dėl va, to netikėtumo, dėl laimikio dydžio ar kažko panašaus? Nu, dėl dydžio tai ne, bet buvo, kad tokias pagavom tokią vieną sėkį tokią žuvį, nieks nežinojom, kas ten per žuvis. Įsivaizduoju, tiek metų žvejom, nežinau, kas per žuvis. Nu, tokia buvo. Tai mes ir internetą įkėlėm viską, paskui galų galiai įsiaiškinom, kad ta žuvį kažkas tai paleido matyti iš akvariumo ar iš kur. Kažkokia jūrių, pietų jūrų žuvis kažkokia tai. Nu, mes ją paleidome, mes iškart ją paleidome. Nu, jūrai buvo pagavę irgi tokia žuvį, nu, kailė žuvis, grinai tokia. Ir galvom, kas čia per žuvis, o kiek metų žvėjom, niekart nepapuolė, o dabar vienas iki ir papuolė. Mes ją paleidom atgal, paskui įsiaiškinom, kad ten taip ir vadinasi kažkaip tai liežuvis jinai. Dar norėčiau irgi sužinoti, ką jums reiškia čia visiems trim, būtent gyventi čia, šitoj kuršių marių daly, kuršių nerijai, o ne tarkim žemyniniai daly, arba galbūt netgi ne šalia kuršių marių, galbūt žvejoti kur nors prie Kauno marių, pavyzdžiui.
Ne, nesivaizduoju kitokio gyvenimo. Ne, ir negaliu. Įpročiai jau. Ir negaliu, ne. Manęs kvietė savo laiku tenais į Kintus, kad važiuočiau ten dirbti. Atsisakiau viskas kategoriškai. Nu, čia, ne, aš kitokio gyvenimo nesivaizduoju. O kame tas cinkelis, kame tas unikalumas ir tas būtent šito krašto svarba jums visiems? Nežinau, taip matyti, prigijom mes čia labai stipriai. Atvažiavome, tai buvo visai kitokia gamta, visai kitaip viskas čia buvo. Buvo grinai vien smėlynai, pušis sodindavo, nes mums vaikus kiekvieną vasarą varydavo ravėti apie tas pušis. Čia kiek virs miškų nebuvo, visur buvo plyka. Ir taip, paskui pradėjo vežti tas žemės čia iš anos pusės, baržom čia vežė krūvas, kalnus jų vertė. Nu tai paskui, mes eidom, vaikai būdom basi, visiškai eidom augauti visur, ne jokių vadų, nieks nebuvo. Jau apie erkės tai neminties tokios nebuvo, kad kai dabar baisu į mišką įeiti. Erkės visokiausias, odų kažkaip sumažėjo dabar šiemet, tai yra pernai buvo. Bet erkių tai jo, su erkiam tai jau. Grybauti eidom visą laiką, o Jėzau, nu, apšim, geras, smagi buvo vaikystė ir jaunystė. Nu, jaunystė tai jau daugiau vis ant marių. O jums laimi, kodėl būtent šitas kraštas toks svarbus? Nu, tai matomai, kad šaknis jaugusios yra, persidada iš tėvo. Greičiausiai. Kraujyje. To gera. Kadangi jos, juk mano žmona irgi, jos tėvas buvo žvejys, nu, tai žmona irgi visą gyvenimą čia pravargo su manim. Taigi. Truputėlį irgi apie tą tradiciją dar norėjau paklausti, kas jums visiems trim atrodo čia vieni svarbiausių šio krašto kultūros, istorijos, kažkokie reiškiniai, objektai, va būtent vėl kalbant apie šio krašto unikalumą, bet kažką gal galite įvardinti, kas jums yra iš tiesų labai svarbu ir atrodo saugotina, kas yra, ką reikia tikrai puoselėti, kas susijęs su šito kraštu. Nu ką, reikia žiūrėti, kad miškai neišnyktų, nes kai pasižiūri, kur nors nuo marių taip gražu viskas žaliuoja, o kai žiūri, kur jau iškapojo vien tik tai plikos kopos matosi, bet jau kopos visai baigė sunykti jau mūsų, kai buvo vaikystėje pas mus, tai panašumų nebėra jokio. Dar biškį lyku tų kopų ten už to grobšto rago dar šiek tiek. Tu turi meni gyvų kopų. Jo, gyvų. O kas jums laimi atrodo, ką reikėtų puoselėti labiausiai šitam krašte, ką reikėtų saugoti, tęsti? Nežinau, viską, kas yra, tai tą reikia. Pradedant nuo kultūros, baigiant nuo tradicinių amatų, verslų. Mhm. Smagu, kad tai neringa gražėja, pastatai gražus, pasistato viskas. Aišku, gražiai atrodo. Nu, nepalyginsi, kaip buvo prieš 50 metų. Daug kas pasikeitė. Ir ta architektūra mūsų tokia išskirtinė yra kažkaip. Neleidžia atsirasti naujiems dariniams, nu, iš dalies, nu, neleidžia. Labai buvo tas Zaviša, už tai kariavo labai stipriai. Jisai daug čia sulaikė. Jeigu ne jisai čia jau turbūt buvo pristatyta kokių daugia aukščių dangoraižių. Tai iš esmės matot, kad reikia labai puoselėti ir saugoti tą autentiškumą. Autentiškumą, tą vaizdą iš esmės. Ar taip, tokį taip. Bendrą vaizdą. Žinoma. Tiek architektūrinį paveldą, kuris yra tikrai išskirtinis palyginus su kita Lietuvos likusia dalimi, nes aš pats per savo gyvenimą taip gavosi, kad gyvenau įvairiose Europos vietose ir vis tiek, jeigu norėdavau grįžti į Lietuvą, aš niekur kitur, bet norėdavau tik į Neringą grįžti, nes man čia yra visiškai atskiros kultūros ir tradicijos sala, pavadinkime, taip. Labai malonu čia tiesiog yra būti, kai tu matai tą gamtą, tos
pažįstamus žmonės gatvėje, su kas antrų praeivių galiu pasisveikinti, nusišypsoti ir tas senas lankytinas vietas, kuriuose lankaisi jau nuo pat vaikystės, kurios yra svarbus, bet tuo pačiu metu matai, kaip per trumpą laiko tarpą daug kas keičiasi, naujėja, kaip, sakykime, užribio įtaka didėja mūsų krašte ir kad ir kas besikeistų ir besivystų, manau, svarbiausia yra išlaikyti vietos gamtą, išsaugoti lankytinas vietas, tai man asmeniškai Švyturys, Saulės laikrodis, pajūriai, tokie kokie jie yra, neapstatyti ir gamtiški, sakykime taip. Bet taipogi ir senieji pastatai, kurie galbūt neturėtų būti nugriauti ir pastatyti kitaip, bet yra pavyzdžių, kur atrestauravimas labai, labai gražiai išlaikė jų esmę. Jūs nors ir tęsiate tą žvejybos samato tradiciją šeimos, ar ne, bet kaip jūs įsivaizduojate realiai savo ateitį ir su kuo planuojate sieti savo gyvenimą? Ar tai toliau bus žvejyba, ar vis dėlto kažkaip įsivaizduojate save veikiant kažką kitą? Labai didelio pašaukimo ar perspektyvos šioje srityje aš nematau. Gal todėl, kad mano interesai yra kitokie, nebūtinai dėl aplinkos įtakos. Tiesiog turiu viduje tą norą padėti savo šeimai, nes tikrai matau, kad tai yra brangi šeimai tradicija, bet aš pats turiu kitus susidomėjimų gyvenime ir galbūt netgi teks pakeisti gyvenamąją vietą. Tai nesinorėtų matyti šio amato pražūti, bet mano tėtis vis tiek neleis tam įvykti artimaisiais laikais, bet visą laiką bus už padėti, prisidėti bent kartu nuo karto. Mhm. O kaip įsivaizduojate pats savo vaikus mokinsit žvejybos paslapčių? Dar reikia pačiam estetus. Bet jo būtinai bus, kai ateis laikas, bus supažindinti ir mano ąžuolą su tuo, kame augo aš ir kame augo mano giminaičiai, nes man mano šeima yra labai, labai svarbus, kaip sakyti, svarbi vieta širdyje. Tai taip, tikrai nesinorėtų tiesiog viską nutrinti, pamiršti ir keliauti tolyn. Ir tada jau link pabaigos judam. Būtų labai įdomu išgirsti iš jūsų visų trijų, kokius ryškiausius tos pokyčius būtent matote Neringoje, Kuršių nerijoje, lyginant jūsų jaunystės Kuršių neriją su šiandieninė. Ir galbūt yra kažkas, ką jūs norėtumėte arba linkėtumėte pakeisti, patobulinti, o galbūt yra kažkas, kuo labai džiaugiatės tais pokyčiais. Nu, pokyčiai, aišku, gerai, pokyčiai labai eina į gerą pusę iš tikrųjų. Dabar, kai viskas pasibaigs visus statybos, viskas bus labai gražu. Tikrai traukia tuos žmonės, čia labai traukia visus žmonės į tą Neringą baisiai. Aišku, kad tikimės, kad tai blogiau nebus, kaip yra dabar. Taigi, o kas čia daugiau gali būti? Tikėkime savo, kad žvejybos verslą neišnaikintų. Jo, svarbiausia, kad neišnaikintų jokiais tenai, reiškia, valdžios sprendimais. Aišku, apribojimai bus, nu tegu jie būna, ką jau padarysi, bet svarbu, kad tai neišvarytų mus iš marių. Jo.
Verslinė, verslinė, bet čia iš tikrųjų nieko ne verslinė, o čia daugiau yra tautinis dalykas, kažkoks taip kaip paveldas mūsų, ta žvejyba, o ne kažkoks tai verslas. Jau praėjote laikai kaip. Žuvų verslas, toksai, jau daugiau iš perdirbimo gali kažką padaryti, negu iš tų žuvų tą verslą. Jo, kada jis buvo labai verslas didelis, galingas verslas buvo, bet viskas keičiasi. Tai verslas labiau pradeda tapti tiesiog nu, toks, kultūros dalis. Tokia taip, nu, kaip sakant, gaunasi nu, kaip žmonių aprūpinimas šviežia produkcija, šviežia žuvim. Pavyzdžiui, kiek pagauni tą žuvį, apdirba ją, išrūkyna, ten daro visokius konservus, žmonės perka patenkinti, važiuoja, kad tą žuvies čia pavalgyti. O jeigu panaikins viską, tai tada nežinau. Tai mes valgyti šalį tą žuvį iš to? Tai aišku, priveš iš Lenkijos, iš visur, ne problema, ir dabar veža. Nu, taip. O gal, Robertai, pats ką nors dar norit pridurti, lyginant savo jaunystės kuršinėrėje su dabar atrodo nedidelis laiko tarpas, esat jaunas žmogus, bet gal yra kažkokių tai ryškių skirtumų, kurios jau ir dabar matote? Tai... Sakykime, vienas iš didesnių skirtumų tai tos pačios kopos. Iš tikrųjų, ant kiek sparčiai jos keičiasi ir miršta, galim tai pasakyti. Atsimenu dar vaikystėje, dar būdavo geltonos baltos spalvos vasarą pamatyti, dabar jau sunkiai paskutinės mūsų Parnidžio kopą. Kuo toliau gyvenu, tuo dažniau pamatau tuščias vietas miške. Aišku, aš nesu specialistas ar miškininkas, tik tais, kad ta tuštuma jaučiasi didėjantį miškose. Būdavo, atsimenu, vaikystė irgi su draugais leisdavom laiką miške, kieme nebuvo tokių didelių susidomėjimų technologijom kaip dabar, tai galbūt spėjom dar prigyti prie tos gamtos ir jinai dar vis išliko svarbi mūsų dalis. Mhm. Labai norėtųsi išgirsti jūsų palinkėjimą visai Lietuvai, galbūt atrandant Kuršių neriją kaip kultūros, Lietuvos kultūros sostinę. Gal turit kažkokių tai ir net pastabų tai Lietuvai atrandant ir kaip jai reikėtų tai daryti? Ką pasakyti Lietuvai? Tai... Džiaukite, stebėkite, bet stipriai rankom nelieskite. Taip, palinkyčiau, kad džiaukime, mažiau čia važiuotų su mašinom, o sugalvotų kitokį kažkokį atvažiavimo būdą. Viešasis transportas. Yra daug tų priemonių. Nes jie... Jo, nu, žmonės, kurie atvažiuoja daugumą, tai kultūringi žmonės atvažiuoja, žinoma. Nu, tai pasitaiko visokių, bet daugumoj tai nieko negali sakyti. Visi žino tą Neringą, visi puikiai žino, ne vien tik Lietuvoj, bet ir Rusinėje. Saugokite Neringą, kaip saugote savo domus ir savo šeimą. Tai yra labai svarbus Lietuvos kraštas.